Gražus rugsėjo sekmadienis ir mes vėl keliaujame. Šiandien keliaujame į Latviją, į Žiemgalos kraštą, kur netoli Tukumo miesto stūkso paslaptinga Jaunmuokų pilis. Pasitinka ji tarsi iš senos pasakos, apsupta žalios parko ramybės, su veidrodyje atsispindinčiais tvenkiniais, na ir žinoma, didinga architektūra. Taigi šiandien yra sekmadienis, rugsėjo 7 diena, rudens pradžia ir iš tikrųjų labai šaunu, mes tęsėme kelionę po Latviją, pažinti Latvijos pilis. Na ir ne tik pilis, tačiau šiandien esame Jaunmuokų pilyje, praktiškai prie pilies. Ir tai yra tikrai taip pat įspūdinga Latvijos pilis. Pastatyta 1901 metais, tuometinio Rygos mero pilis, o tiksliau medžioklės pilis. Pilis taip pat patyrė gana sudėtingus išbandymus, gana sudėtingą istoriją. Karo metais čia veikė vokiečių radijo stotis, vėliau po karo vokiečių ligoninė. O sovietmečiu, žinoma, iš esmės pilis buvo gerokai sugriauta, praktiškai sugriauta, čia buvo įrenginėjami butai, kino salės, visas toks sovietinis šlamštas. Vėliau, maždaug 1974 metais pilis atiteko Miškų ūkio ir pramonės ministerijai ir prasidėjo tam tikri atnaujinimo restauracijos darbai, truko daugiau negu 20 metų ir aišku tęsiasi dabar. Iki dabar pilis, kaip matome, yra tikrai atnaujinta, tikrai įdomi, įspūdinga ir čia žinoma yra muziejus, informacijos centras, taip pat viešbutis, ir daug kitų įvairių atrakcijų. Apžiūrėsime, susipažinsime, aplankysime. Dar reikia pasakyti, kad pilis yra netoli Tukumo miesto, būtent Kuržemės regione, maždaug 75 km nuo sostinės Rygos. Tikrai įspūdinga vieta. Kągi, einame į pilį, dar gana ankstyvas rytas ir pradedame pažinti su pilimi. Pažiūrėsime, kągi mes čia įdomaus rasime. Kaip jau minėjome, pilis yra netoli Tukumo miesto, tai yra neogotikinio stiliaus dvaras, sakome ir dvaras, arba pilis, pastatytas 1901 metais pagal architekto Vilhelmo Bokslafo projektą. Pilis buvo skirta tuometiniam Rygos miesto merui Džordžui Armistedui kaip medžioklės ir vasaros rezidencija. Ir pilies architektūra derina neogotiką su Art Nouveau stilistikos elementais, o interjere yra puošnios koklinės krosnys, kaip matome, dekoruotos Rygos ir Jūrmalos vaizdais iš 20 amžiaus pradžios. Ir pilis, kaip jau minėjome, yra magistralės Ryga-Ventspilis pakraštyje, tik 75 km atstumu nuo sostinės Rygos. Galima sakyti, kad dabartinį vaizdą pilies ansamblis įgijo per gana trumpą laiką, nes nors ir pasikeitė keli savininkai, Bokslafo koncepcija sukurti ūkio ir poilsio kompleksą kaip Hanzos miestų gotikos įspūdžių sintezė buvo
išties išlaikyta. Funkcionalus vidaus patalpų išplanavimas ir puošnios koklių krosnis, kaip jau minėjome, sukurtas 19-20 amžių sandūrai būdingų jugendo stiliumi. Na ir kaip jau minėjome, 20 amžiaus karuose pilis buvo naudojama kaip karinė mokykla, radijo stotis, ligoninė. Na ir tik praktiškai 1970-aisiais pilis buvo pavirtus iš esmės griuvėsiais. Na ir jai atkurti prireikė praktiškai 10 metų ir net daugiau. Na ir po karo sovietmečių pastato patalpose, kaip jau sakėme, veikia įvairios kontoros, kino teatrai, parduotuvės ir net gyvenamieji butai. Iki 1974 pilis nebuvo restauruota. Apžiūrėję pirmajame aukšte esančias patalpas ir žinoma eksponatus, keliaujame į antrąjį aukštą ir ten taip pat apžiūrėsime. Būtent čia yra įrengtas muziejus, tai yra Pilies miško muziejus, yra išties interaktyvus, gana interaktyvus, ir skirtas pristatyti Latvijos miškų gamtą, miškų ūkį ir medžioklės tradicijas. Muziejuje čia lankytojai gali susipažinti su įvairiais Latvijos miškuose gyvenančiais gyvūnais, medžių rūšimis ir miško apskritai gyvavimo procesais. Ekspozicijoje yra galimybė klausytis paukščių ir žvėrių garsų, liesti gyvūnų kailių pavyzdžius bei pėdsakus, mokytis apie energijos mainus gamtoje, kiaušinių išsiritimo procesą, medienos tankio skirtumus ir senus miško ūkio įrankius. Nuolatinėje ekspozicijoje pateikiama tikrai išsami informacija apie miškų tvarkymą, priežiūrą 20-ajame amžiuje, įskaitant apželdinimą, miško priežiūrą, kirtimą ir, žinoma, mechanizaciją. Ir žinoma, yra gana didelė eksponatų kolekcija, daugiau negu 3000 vienetų. Muziejaus bokšto salėje taip pat reguliariai rengiamos laikinųjų parodų programos, kurios keičiasi kas sezoną. O pastoviose ekspozicijose eksponuojama sidabrinių cigarečių dėklų kolekcija su medžioklės temomis bei sidabriniai ir auksiniai monogramai, kurie anksčiau buvo medžiotojų kepurių, diržų ir ginklų puošmena. Mes į antrąjį muziejaus bokštą būtinai keliausime ir taip pat apžiūrėsime. Pagrįstai galima sakyti, kad muziejaus akcentas yra miško ūkis ir medžioklės tradicijos. Ir kaip jau minėjome, šioje dalyje eksponuojami seni medžioklės ir miškininkystės įrankiai, pateikiama informacija apie miškus ir jų priežiūrą, tradicijas, žinoma, medžioklės istoriją ir mechanizaciją 20-ajame amžiuje. Papasakoti, aišku, visko neįmanoma, tačiau bet kuriuo atveju pravartu aplankyti. Žinoma, kad ekspozicijos tinka tiek vaikams, tiek suaugusiems, o muziejus siūlo įvairias edukacinės programas ir gidų paslaugas. Ir šiame muziejuje neabejotinai dera gamtos mokslai, istorija ir kultūra, sukuriant unikalią patirtį kiekvienam lankytojui. Galima sakyti, pats tikriausias STEAM ugdymas arba STEAM prieiga.
Be to, čia yra ir interaktyvūs stendai, kur galima tiek rasti įvairios informacijos, tiek pasitikrinti žinias atliekant įvairius testus. Na, lipame į pilies bokštą, čia taip pat yra įvairių eksponatų. Pilies bokštas yra 20 metrų aukščio ir iš jo atsiveria platus aplinkinių kalvų vaizdas. Į bokštą veda keliasdešimt laiptelių, o lipant į jį lankytojai gali apžiūrėti medžioklės tematikos parodą, įrengtą pačiame bokšte. Na ir ši ekspozicija papildo miško muziejaus pagrindinės ekspozicijas, na ir žinoma suteikia unikalią galimybę pakilti aukščiau bei pasigrožėti panoraminiu kraštovaizdžiu. Na, ši pilis yra iš esmės vidury laukų, nuostabios gamtos apsuptyje, patogiai įsitaisiusi toli nuo miesto šurmulio. Kaip jau minėjome, pilis buvo pastatyta kaip Rygos mero vasaros rezidencija. Na ir anot istorinių šaltinių, Rygos meras šios rūmus, šią pilį naudojo ne tik kaip vasarnamį ar savaitgalio medžioklės rezidenciją. Čia jis pasikviesdavo Rygos valdžios ir verslo atstovus neformaliam bendravimui, na ir įvairiems susitikimams. Be to šaltiniai sako, kad pats meras asmeniškai prižiūrėjo rūmų statybas bei pasirinko neogotikinį ir Art Nouveau stilių derinį. Būtent tokia yra ši pilis arba vadinamieji rūmai. Na, taip pat galima paminėti, kad nuo 1920 metų pilis atiteko Latvijos valdžiai ir čia buvo įrengta sanatorija vaikams. Na, Latvijai atgavus nepriklausomybę, rūmai atiteko Latvijos valstybiniai medžioklės administracijai, o vėliau Latvijos valstybinių miškų įmoniai. Na kągi, išbandysim hamaką. Kodėlgi nepailsėti Latvijoje, ar ne? Ir, kaip gerai. Na, esame Pilies parke. Pilies parkas taip pat gana didelis, užima nemenką plotą ir apima vaizdingą kalvotą kraštovaizdį. Parkas sudaro ne tik Pilies teritoriją, bet ir miško masyvas, kuris taip pat yra svarbi vieta gamtos pažinimui ir poilsiui. Pilies parke auga tikrai išpuoselėtas sodas, kuriame ypač daug rožių. Tai vienas iš parko išskirtinių akcentų. Na ir parkas be abejo yra puikiai vieta pasivaikščiojimams ir taip pat pasigrožėti aplinkinę natūralią gamtą bei kultūrinę aplinką. Na taip pat, kaip matome, parke yra įrengti ir pažintiniai takais, jais galima praeiti ir taip pat papildomai susipažinti su įvairiais įdomiais objektais ir gauti išsamesnės informacijos.
Kaip jau minėjome, parkas tikrai gana didelis, užima maždaug 10 hektarų plotą. Čia auga daugiau nei 60 rūšių įvairių medžių ir krūmų. Na, žinoma, ypatingas parko pasididžiavimas yra 100-mečių liepų alėja, kurią mes taip pat praėjome. Na ir žinoma, parke yra tvenkiniai, pavėsinės, na ir kita reikalinga infrastruktūra. Na, apskritai parko želdiniai ne tik praturtina parko erdvinę kompoziciją ir, žinoma, estetinę kokybę, bet ir suteikia vertingą ekosistemą rūšių įvairoviai. Galima sakyti, kad pilis išties tapo viena labiausiai atpažįstamų Latvijos poilsio vietų. Svečiams siūloma aplankyti ne tik pačią pilį, miško muziejų, bet ir pasinaudoti viešbučių ir restoranų paslaugomis, bei taip pat ištaigingomis patalpomis, kuriuose galima rengti įvairias šventes, konferencijas ar tiesiog organizuoti kitus renginius. Žinoma, pilį galima aplankyti ir be jokios ypatingos ar tikslingos progos. Tiesiog galima pasivaikščioti nuostabioje gamtinėje aplinkoje, susipažinti su pilimi, jos istorija, na ir žinoma, aplankyti tikrai įdomų ir puikų parką. Taigi Jaunmuokų pilis stovi tyliai ir didingai, lyg išsaugojusi šimtmečių paslaptis. Kadaise pastatyta kaip medžioklės dvaras, ji matė ne tik kilmingųjų iškilmes, bet ir laikų permainas, kai aplink ją keitėsi žmonės, darbai ir istorijos. Šiandien pilis tapo gyvu kultūros židiniu. Apsilankymas pilyje paliko daugybę įsimintinų įspūdžių. Tokios kelionės ne tik praturtina žiniomis, bet ir atveria galimybės naujiems atradimams. Iki kitų šaunių kelionių. Juk kiekviena kelionė yra maža gyvenimo šventė.